Moteris sako, kovo 8-osios proga nori ne tulpų, o daugiau teisių. Ir prašo smurtui prieš moteris tarti ne. Ir eitynės už moterų teisės Gedmino prospektu prasidėjo. Tačiau vyrai senų įpročių taip lengvai mesti neketina. Eitynių pašonėje gėlių pardavėja vos spėja suktis. Žinokit, neskaičiuojam, kiek parduodam, nėra kada skaičiuoti. Dovanojimas su melo moteriam. Kriterijai gražiausias turi būti gėlės. Nu ką aš galėčiau palinkėti, kad jie visą laiką žydėtų, kaip tas tulpės. Jos gražios yra, dar šiaip senos šiek tiek kapitalą įdėti. Ir Vilnius nušvis. Pensininkas norėjau pasveikinti, pirksiu gėlės ir eisiu padovanosiu. O susikiškit gėlytas nori reprodukcijų teisų. Pasak moterų, daug žmonių mano, kad kovo 8 sovietinė šventė, pamirštama tikloji jos prasmė, kova už moterų teisės ir geresnė jų padėtį visuomenėje. Svarbu švęsti ir svarbu sveikinti moteris ir priminti joms, kad tai yra ne šiaip graži šventė, kur mielai šypsomės ar važiuojam į kažkokią Žalgirio areną į koncertą, bet iš tikrųjų, kad tai yra proga priminti apie mūsų nevienodą padėtį. Moterys sako turinčios daug norų. Seime viskas 2 metus siūlo uždrausti moteriam daryti abortus, nors tai yra universali žmogaus teisė. Šiandienos eitynės, man atrodo, organizatorės kalba labai daug apie tai apskritai apie smurtą prieš moteris, apie smurtą šeimose, kuris yra gana paplitęs Lietuvoje ir tą rodo nuo 2012 metų vis augantys skaičiai pranešimų policijoje. Nešini raidėmis mytių, moterų teisų aktyvistai atkreipė dėmesį ir į Lietuvoje nesiliaujančius seksualinio priekabiavimo skandalus. Nebėra moters kaip mėsos, yra moteris asmenybės, lygiavertės vyrams, įdomios, savarankiškos, protingos. Aš manyčiau, kad tai yra tikrai gera prevencinė priemonė jaunimui žinoti, na, kaip elgtis tarp lyčių. Taip pat reikalaujama vienodo vyrų ir moterų darbo užmokesčio ratifikuoti Stambulo konvenciją, kuri turėtų padėti mažinti smurtą prieš moteris, iš Seimo išguiti kunigus ir narius, kurie nesutinka su moterų reikalavimais, nes dėl lytinio švietimo stokos Lietuvoje gimdo 2 kartus daugiau nepilnamečių nei vakarų Europoje. Kai kurie praeiviai moterų norų nesupranta. Aš nejaučiu, kad būtų skirtingos tam teisės vyrų moterų. Oi, ne, man tai jau nerūpi tas klausimas. Žiūriu į vieną transparantą, štai čia pat, mano kūnas, mano pasirinkimas. Niekada nesutiksiu, tai žemina moterį. Moterų teisų aktyvistų eisena baigėsi prie Seimo. Moteris teigia, kad kovoja dėl savo dukrų. Tokios Lietuvos joms palikti nenori. Reporterė Edita Stanevičiūtė, Vilnius.